pradedame tiesioginę transliaciją iš Joniškio. Jurauskas dabar su kamuoliu buvęs, Andrius Globys, beje, kuris taškus pelnė Delikatesas, kurie dabar yra priekyje 3-0, dar Jeffrey Perkinsas ir 32-asis Byronas Sanfordas. Taip pat nesenai pats iškrapšto kamuolį iš varžovų rankų. Dar vienas šansas Šilutės ekipai. 9-0 pradėjo Delikatesas, tiksliau Karolis Lukošiūnas. Krepšinio lygoje po daugiau negu 7 tolimus metimus pataiko, pelnė net 32 taškus, pataikė 6 tolimus pirmojo kėlinio, išsiveržė į priekį 13-12. Dar vienas tolimas metimas pataiko ir Mantvydas Žukauskas. Na, greita Joniškio ekipos ataka su kamuoliu. Na, neseniai paliko jis Šilutės ekipą, sunku pasišaudyti, jo tolimas metimas antrasis šios dienos rungtynėse. O čia kokia ataka, ir Šarūnas Beniušis krauna kamuolį su varžovo pražanga ekipa. Tiksliau Delikateso ekipa, be abejo, netikslus jo perdavimas ir klysta aikštės šeimininkai, o Šerkšnas greito atakoje krauna. Tolimas metimas. Šerkšnas atas ir surinko vos vieną daugingumo balą, vos du tolimi metimai iš 7 pasiekė tikslą. Lukošiūnas 14 taškų persvara, dabar vėl jie pirma 14 taškų skirtumų, išteta iš 13 bandymų. Žukauskas, koks jo reidas link krepšio ir Mantvydas Žukauskas jau 11 taškų jo sąskaitoje, čia Evaldas Žiaugys ir naudingiausias Šilutės ekipo žaidėjas, čia Karolis Lukošiūnas, nes kol kas pataikė 6 metimus iš 10, Daitis atkovojo kamuolį, Perkinsas jo skrydis, jis pasižymėjo įspūdingu dėjimu. Lukošiūnas atakuoja iš sudėtingų antrojo rungtynių pusę, nesėkmingai klostosi Šilutės ekipai, kuri ir toliau. Greita ataka ir Globys atakuoja iš trijų taškų zonos. Beniušis užtikrintai atkovoja kamuolį ir greita Delikateso graži ataka. Delikateso ekipos pergalė šios dienos rungtynės, aišku, negalima daryti tokių klaidų. Dar vieną kamuolį perima Sanfordas ir Kevičius atakuoja iš trijų taškų zonos, kad esu ekipos pergalė, kuri jau nuo rungtynių pradžios sėkmingiau pradėjo šias rungtynės. Turi galimybę užpulti šioje atakoje. Beniušis ryštose atakoje ir 105-82. Joniškio Delikatesas užtikrintai atsirevanšuoja savo varžovams už pralaimėjimą pirmajame rate.